Sveiki. Ką, šiandien arbatytės laikas? Ne, gal ne arbatytės, bet oras lauke prastas. Labai prastas. Tai aš čia garaže prie katilinės savo dirbtuvėlėse. Noriu jums parodyti vieną tokį, kaip aš sakau, pirkinuką. Va. Gal jau kažkas žinot, gal kažkas ne. Va. Tai va. Jau iš užrašo, manau, turėtų atspėti, kad kas tai yra, jeigu kas domitės garažo reikalais ir ne tik. O, čia iš Vokietijos. Taip, čia iš Vokietijos. Gražusis siuntinukas. Kas jame? Jame yra mano nuomonė, man reikalingas daiktas. Tas daiktas tai yra, nu, kaip čia jums pasakius, garažo šildytuvas. Įsipakuavus, ką mes randame? Kažkokius holderius. Aš jį ne garažui pirkau šildyti, faktiškai, bet aš jį nusipirkau. Matėt mano tą kemperio projektą, kažkada aš išvažiuosiu su juo, pamatysit. Tą tai tikrai pamatysit. Prireiks man metų, 2, 3, 5, 10, bet aš su juo kažkur tai pasirodysiu. Kas čia? A, čia gruotelis šildytuvų. Toliau, ką mes čia turim? Ai, jūs norit kainos, papasakosiu apie kainą ir kiek jinai kainavo šitą krosnelį, nes mačiau, Lietuvoje ji parsiduoda už labai, labai nepigiai. Prašo 150 eurų. Tai va. Aš už ją šiek tiek mažiau mokėjau. Nu ką, instrukcija gerai, viskas tvarkoj, bet ne, mums reikia ne instrukcijos, o mums reikia pačio gaminio. Būgnai ir fanfaros, kažkas sudužo. Ne, ne, kažkas tik iškrito, nesudužo. Pasidedam. Pasidedam putplasčius. Reiks prakurt pečių. Nu ir va, pasidedam mes. Va. Va, šitai. Ir čia ir va šitai. Va, dar ir pultelį mes turime. O, prisipirkau, tai manęs net nesimato. Va, rimtas prietaisiukas. Va. Kiek pinigų? Aš pirkau per Black Friday. Tai sumokėjau 79. Tai 80 eurų. Juos pardavinėjo, aš jums pasikartosiu ir priminsiu po 150 pinigų. Tai va, ką, reikia dyzeliuko? Nemažai reikia dyzelio. Ir bandysime mes jį pakurti, ne? Ką mes čia dar turime? Sektukai. Nu, kokybė. Kokybė jo. Kaip už tokią kainą, tai nėra prasta. Bet kaip už 150 pinigų, tai manau būtų ganėtinai prastoka. O kas čia yra? Čia yra paprasčiausia webast. Aš pirkau va tokį įrenginį, kad galima būtų transportuotis, va. Bet šiaip yra paprasčiausia webast. Tai ką, pats paprasčiausias bakelis kurui paduoti. Siurbliukas kuro, kuris toks krekši. Ir va ta paprasta vadinama va webast. Tai va, tai nieko čia mandro. Čia šita dėžutė, biški dar prideda tokio grožio, bet jeigu aš dėsiu kažkada į kemperį, bet dabar kol kas naudosiu tai net tiem tikslam, tai bet jei dėsiu kažkada į kemperį, tai manau, kad pasidarysiu baką didesnį rezervuarą kažkur tai atokiau ir va šitą vibastą pasidėsiu irgi šalia savęs. Tai va tokis mano pirkinukas.
Einam, mes paimsime. Dabar mes jį tik išbandysime, aš nieko čia mandro nedarysiu. Einam, prisipilu dizelino bakelį. Prisipilu, dabar sime, akumuliatorių atsinešu. Viską susidėstu truputėlį ir bandysime jį pakurti, pasižiūrėti, kaip jis veikia ir kaip jis funkcionuoja. Draugas tokį patį turėjo, nusipirko, tai aš pagal jį paėmiau ir irgi pagalvojau, o kodėlgi ne, man jo nenusipirkus tokio. Irgi, nesakau, projektų pas mane galvoja daugiau, o galimybė dabar pasitaikė taip pigiai pasimti jį, tai reikia tą galimybę ir naudotis. Oi, sorry, nepadariau pilno unboxingo, kažkaip taip pagalvojau, apsidžiaugiau tuo daiktu, pamiršau apie va štai šitą dėželę. Tai reikia paimti unboxingą būtinai ir parodyti, kad ne tik tą vieną gavau, o dar gavau ir duslintuvo sistemą. Va, duslintuvo sistemą. O ar tokio sistema? Čia oro paėmimas su visais gražiaisiais kamutais. Tai va. Ir va čia tas pats vadinamas dusliarkį. Silenceris. Kam aš išpakavau? Ai, dėl to, kad jūs pamatytit, kad unboxing. Kaip tai aš dar šitų nedėsiu. Va, tik pakursiu, pasižiūrėsiu, kaip čia viskas veikia ir kaip čia viskas funkcionuoja. Nes faktiškai tai man nelabai reikia čia. Nors čia gal kusidėjus, gal kad būtų visai variantas. Šilta orio, ką tai pasišildyt kokiam karbiratoriui samurajus. Tai va. Nu, ir kaip sako, tai pačiai sudėsiu, kaip buvo. Norėtai. Gerai, čia pasikrapštau, pasižiūriu ir pabandysiu aš čia pakurti šitą vibastą. Ir pasižiūrėsim, kaip veikia. O veiks, tai gerai veiks, nu, ko jinai blogai turėtų veikti. Jinai neturi pagrindo blogai veikti. Aš žinau, kad va šitą vibastą tvaro su tokiais valaidais tik paprastais. Tai juodas. Ir žaudonas. Ir čia parašyta nemažiau kaip 15 amperų. Tai aš prieš tai dar nusipirkau tokius sektukus. Aš kūdžiu tokį pusiau. Bet aš juos nusipirkau. Vienas galas jų yra vat užspaudžiamas, jeigu tu nori. Kitas yra paimi tą klipsiuką ar įdėti. Tai čia pačiam pasirinkti, kokio tau reikia. Aš gal turiu. Netas lagaminas. Va čia turiu šitam lagamine va tokių jungčių. O, ten, matosi, ne? Tai, man atrodo, jos netinka. Turiu platesnių. Ir jos pasirodo tinka, bet netinka. Na, žodžiu. Norėjau pasigirti, bet gal dar ras. Yes. Taip, radau. Va, tokios jungtys. Tai galit pasirinkti arba užspaudinėti, arba suverti. Tai aš pasidarysiu šitus, susilietuosiu tvarkingai, pasijungsiu, kad susidėt, kad tik ant akumuliatoriaus paukšt, nes manau, kad tokių reiks. Na, tai aš dėsiu vat ant šitų jungčių, nes jeigu kada dėti į kemperį, kad nereiktų man perdarinėti ir perlitų, tik tai jau paėmė, atsisegiai ir variantas. Tai va. Tipsas jum, tipsas man. Va, pasiimam šitaip va. Pamirkom pradžioj va šitą į litavimo pastą. Pasiimam litoklį, šlicino kavalkėlį ir ką? O, kaip gražiai sulieja. O, kaip gražu.
Dar pim. Ir pasidarom, kaip priklauso. O. Taip. Dabar šitas mūsų irgi reikia truputėlį, bet jam reikia kitokio. O, gal išsipylė mano. Jo, gal išsipylė mano viskas. Ne, neįsipylė. Va. Jam reikia va tokio šlakalo. Truputėlį patapšnot. O. Va, kaip bus gerai. Čia tipo su metalu reaguoja. Dabar paimam, įsistatome svajį į šičią. O dabar net netelpa. Cina per daug pribėgo. Laukit, tuoj, kai filmuoja, visą laiką kažkokių tai trukdžių pasidaro. Ir užkempinam. O, gerai, gal. Truputėlį spaudžiam replytėm. O, papa. Ir dar daugiau cino priliesim, kad laikytų amžiams. Va kokį lašą užkabinsim. Va, užvirė. Matot, atvės. Čia kai šalta, tai greitai atvėstų. Va. Matot, opa, atvėsta, karšta, ne, jau ne karšta, o, matot, ir taip tvirta, kad, jop, tararai, kad, kaip šitaip, ir įmanom, va štai šitą, viskas, padarom kitą. Va. Ir mes turime minusinę porą. Ir į ausį. Arba į liežuvį. Heiteriam į liežuvį. Ne, taip, la, heiteriam ne į liežuvį reikia. Bet į pirštus, kur rašo. Nesąmonės. O, nu, įspausta, tai taip biškai. Arba, na, aš nesakysiu nieko. Tai va, ir dabar tą patį su kitu padarom. Reikulai esant, mes jį nuimsim. Galėsim iš karto kažkur sujungti. Reikulai nesant, galima bilio kurvą pasidėti. Va, čia šiek tiek pritaikytas akumuliatorio gnybtams. Tai va, Litagro aš jūs pirkau, o gal yra ir kitur pirkti. Tai va. Pripylėm, pasižiūrėjom, garbinau šitas va detalės, bet reikalas tas, kad pliusinė klema tai yra storesnė ir neužsideda, tiek neįsižioja šitas. Tai va taip pašytinom. Tai, nu, pirmiausiai pasidariau, po to pažiūrėjau, kad neužsidedam pliusinės klemos. Tai galvojau, bus geras tipsas jum, man, bet iš tikro toks tipsas neįvyko. Tai va, gerai, prisipylim salerkono. Nieko mes čia nedėsim labai stipriai. Ką mes čia turim? Pulteliai. Ką čia įsėjimą šitas gaidys, ar neįsėjimą? Nu ką, neįsėjimą, čia niekas. Nu ką. Ai, čia gal reikia taip nusimti, ne. Palaukit. Ne, čia prilipinta. Nu ką, pasimam pultelį, įjungiam off. O. Iš karto čia kažkas įvyko. Ai, čia.
12 valandų ar ko čia. Nežinau, kas čia yra. Ha, 10. Ką čia daro? Nu, pasižiūrėsiu. Ai, čia karšti padėti iš čia. Čia nu aukščiausias, ant vidutinės padarysim. Nu ir ką, jis čia dabar insikurs ir pradės tuoj veikti. Truputėlį luktelnam. Niekur kitur nenuskubėsim. Reikia tiesiog palaukti. Pažiūrėsim. Va, atsigiau. Pultelis. Pažiūrėsim. Išiltorė viskas. Ir pažiūrėsim, ar čia pučia kažkokį šiltą gerą orą. Aišku, dabar tai čia negerai man. Šitas nes reikia duslintuvą padaryti. Bet pripylėm pusę bako daugiau šaliarkos. O, girdit? Cak, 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 cak. Ir dar jau siurblys pradėjo veikti dyzelio. Ir pradėsim mes jau gauti šiltą orą. Tai aš buvau pas rytį. Jisai ten turi tokią irgi pasidarę. Tai žinot, kol veikia jisai, ne nuo aukščiausios padėties, bet ant tokios vidutinės. Tai aš galiu pasakyti, kad tikrai šiltą gerą orą pūti. Aišku, jo išvestu ten tas duslintuvas į kitur. Mano, tai dabar čia aš tik taip pabandymui noriu. Nes šitas maždaug bus dedamas daiktas į kemperiuką. O. O, įsikūrė. Aišku, jau ir smarvė dyzelio eina, nes jį reikia laukė. O, matot, iš karto. Šiaip tai reiks gesint, nes šitų smalkių prieis. Tai tas, kaip aš sakau, o, pradėjau netraukti pūsti. Gerai gesinam, bet čia reikia būtinai atskiro dyzelio pagal schemą sujungimo. Na, bet išbandžiau, kad nors veikia. Vis dėlto noris išbandyti vėbastą, bet neuždust. Tai vat padariau tokį va principą. Va. Bet pučia gerai, karšta oro dar. Nu, dar labai karšta, ne. Sujungiau viską. Duslintuvas irgi karštas, šitas vamzdis jaučiu. Jo, nemažai šilumos atiduoda. Šiaip tai reiktų jį paimti ir mačiau internete per radiatorių padaro dar, tai kad jisai irgi šiltų. Nu, jau čia kaip ir jėguti. Ar čia jis ant makso da pučia ar ne? Jau čia ant makso pūti. Jau dirb, kaip aš galiu pasakyti, galim. Tikrai galima. Nu, toks ir kalenimas gaunasi. Jeigu nori, dabar gali dar primažinti va, visą šitą reikalą. Va. Ai, ne ventiliatorius, tai taip pačiai varo. Čia tik karštis gal skiriasi.
Ar man jo reikėjo? Tikrai ne. Bet aš jo norėjau, tai ir įsigijau. Tai pabandysim, patestuosim. Ar skačia testuoti, kad čia? Bet va, pučia gerą orą. Tikrai. Kur tu va? Jau jaučiasi šilumo ateidinėje. Ir jau, ai, dar biškį garuoja. Bet tai kiek čia laiko? Minutė laiko, kai pradėjo pūst. Ir manau, va tokio nedidukę patalpėlę, kiek čia 3 metrai. Ne, čia 2 metrai. 2 metrai 50 ant 2 metrų. Tai manau, kad greitai pripūs. Jau va jaučiasi, jau tokia šilumėlė va. Jau mažiau garuoja ir rūksta. Fantastika. Jo, kaip automobilį, pučia va normaliai, karštą va orą. Ganėtinai stipriai pučia. O jau rankų negels. Bunkerį. Gyvenimas bunkerį reikalingas bus. 80 pinigėlių ir turim daikčiuką. Ką? Kad šildo, tai tikrai gerai šildo. Matot, jau para beveik nėra. Tai manau, kad kam reikia į garažiuką, į nedidelę patalpą, va tokią, tai čia va per akis, žinokit. Tik tai, aišku, tas triukšmas toks, tik kalenimas. Bet jeigu kam reikia tokio varianto ir tokio, nu, pigaus, ekonomiško, tai rekomenduoju. Jeigu kas jau turi didžiulį garažą, tai ne, čia tik tokiam vat, minimaliom dirbtuvėlė. Taip pat man atrodo, mano šitas jau šyla, ar ne? Ai, ne. Oho, karštis tai baisinis šitos triubos. Nes mačiau, kai kurie nedaro radiatorių dar iš šitos triubos. Bet va. Ai, tiesiog. Kur tu baisi šiluma? Tai, kam reikia, tas galit pirkti. Siūlyčiau nepermokėti, pirkti iš užsienio. Kam nereikia, tai nereikia. Aš tai sakau su tuo tikslu, kad į kemperį kažkada tai dėsiu. Gal kokį taifą, bunkerį pasidarysiu, arba namelį medyje reikės pasišildyti. A, kas čia žino, kaip čia ko reiks. Ja. Gerai, hebrytė, varau į kambarį, varau maudytis, varau praustis, varau apsirinkti šitas šmutkes. Ir kaip visą laiką, jeigu patiko video, pažiūrėk iki galo, uždėk laiką. Jeigu turi kažkokių klausimų, gali rašyti komentarą, gali susisiekti su manim Instagram'e Giedrys. Tai vat, gali taipogi prisidėti Contribui arba į mano asmeninę sąskaitą, jeigu patinka turinys, tai ką darau ir kad eitum toliau į priekį, nes reikia eiti į priekį, negalima stovėti vietoje. Ir kai visą laiką, su tavim buvo Giedrys ir iki kitų susitikimų.